Sveiki, ačiū, kad remiate jūsų dėmesį kovo 10-osios dienos trumpusios žinios ir su artėjančiom šventėm visus. Praėjusią savaitę JAV kongreso žemutinių rūmų ginkluotųjų pajėgų komiteto pirmininkas demokratas Adam Smith itin griežtai pasisakė apie F-35 programą. Jis teigia, kad norėtų baigti mėtyti pinigus į šią, cituojame, žiurkių olą. Jo nuomonė F-35 suteikia palyginti labai mažai galimybių vertinant šių lėktuvų kainą. Kaip žinia, iki 2070-ųjų minėtai programai iš viso planuojama išleisti 1,7 trilijono dolerių. Iš viso planuojama įsigyti 1763 lėktuvus. Tačiau jau pasigirdę svarstymai mažinti šį skaičių iki kiek daugiau nei 1000. Nors pas lėktuvas nėra išskirtinai brangus, jo eksploatacijos kaštai yra itin aukšti. Viena skrydžio valanda kainuoja 36 tūkstančius JAV dolerių. Palyginimui F-16 valanda kainuoja 80 tūkstančių dolerių, A-10 6 tūkstančius. Prie didelių kaštų prisideda nuolatinės technikos problemos. Sausį buvo skelbta, kad tik 69% iš turimų F-35 gali atlikti bent vieną iš galimų misijų, minimalus rodiklis 80%. Pilnai parengta yra tik 36% lėktuvų, kai minimalus rodiklis turėtų būti bent 50. Taip yra dėl vis atrandamų trūkumų, atsarginių detalių tiekimo sutrikimų ir kitų priežasčių. Žiniuose jau pasakojame, kad oro pajėgos svarsto apie kito pigesnio ir efektyvesnio lėktuvo kūrimą ir naudojimą. Jis pakeistų šiuo metu naudojimus F-16.